Sveiki atvykę į visų mūsų mylimą Klaipėdos miestą. Šiandieną BCF Lietuvos krepšinio lygoje susitinka Klaipėdos Neptūnas ir Prienų Labas Gas komandos. Sezonas Jambos 4,4 naudingumo balo per rungtynes. Čia dėjimas iš viršaus, Jovanas Durkamas, Neptūno krepšininkams. Čia perimtas kamuolys labai akivaizdžiai žaidžia Prieniškiai. Želionis, 2 taškai nuo lentos. Ir Tomas Gaidamavičius sprendimo. Janavičius žaidžia pats metimas tikslus. Tarkymas. Veiksmas arčiau krepšioje. Čia 2+1. 2 taškai bei pražanga. Nuo jis neikis. Ir visą tai jau vasario 19-20 dienomis. 3 taškai. Permeta kamuolį per lanką legionierius. Bet pats pučia kamuolį varžovo. Dabar su kamuoliu kaip tik jis. 3 sekundės, reikia metimo, Žygimantas Janavičius, 3 taškai. Kaip sako, Antanas Reika. Daugiau nei 10% tiksliau iš toli atakavo Janavičius būtent taurėje. O čia Vasiliūnas prie jo du oponentai, išlysta kamuolys iš aukštaūgio rankų. Tad jis neslysta iš Rapolo Ivanausko, 2 taškai. 20 dienomis Vilniuje Avia Solutions Group arenoje. Kovos dėl karaliaus Mindaugo taurės, čia Edgaras Želionis, 43. Jucikas, užmestas kamuolys jam. Sutiniausios karjeros Mineikio rungtynės, perimtas kamuolys, Jokinas pagauna reikiamą greitį, įsilaiko ilgiau už metrikį, 2 taškai iš pokrepšio. Tikiamas Danui Griciūnui. Sankevičius, 2 taškai ir pražanga, Matas Vaitkus. Sankevičius, 5 sekundės. Peržiūrėsi iki galo Domas, pagal taisyklę sužaidžia. Neptūno atsakas, Jucikas po krepšių, tarp dviejų varžovų, kava, kava. Pačiu Durkamas rizikavo, 4 asmeninės turi, čia atsakas su kaupu. Taip pat, ką galvoti, Labas Gas. Nieko panašaus, Ignas Arkiūnas iki galo. Bendrai vilkint Labas Gas marškinėlius, Janavičius. Perdavimas Jucikui ir Jonas Jucikas. Puikiai. Įdomu tai, kad nesant Deividui Gailiui. Nojus Mineikis žaidžia daugiausiai minučių iš visų Neptūno žaidėjų. Čia 2 taškai. Be pražangų. O, kasgi čia nutiko? Jo, palaiko Rapolas Simanauskas kala kamuolį iš viršaus. Čia dar turi apie ką pasakyti vienas kitam apie jų ekipų treneriai, labiau Dainius Adomaitis. Oh!